Gerą dieną jaunimas! Ši laidelė bus kitokia, nes pagaliau prisiruošiau pasidalinti savo kelionės įspūdžiais iš Bitcoin šalies El Salvadoro. Su trim skrydžiais per Londoną ir Vašingtoną kelionė nuo namų iki viešbučio San Salvadore truko net 33 valandas. Oro uoste pasitiko taksistas, kuris atsiskaitimui priema BTC ir kuris man iš anksto jau buvo nupirkęs vietinę SIM kortelę. Sekančią dieną variau pagastroliuoti po miesto centrą, nes pirmas tris nakvynės buvau užsibukinęs sostinėj, kad persilaužti ant laiko skirtumo. Toliau jokių rezervacijų neturėjau, palikau vietos improvizacijai. O laužti kūną ant laiko sekėsi tikrai sunkiai, nes skirtumas nuo Lietuvos yra net 9 valandas. Sostinė, kaip ir kiekviena miestelėje, gausu patruliuojančių kareivių ir policininkų, nes šalyje yra vis dar karinė padėtis tarp armijos ir gaujų. Centrinėje aikštėje vyko kažkokia šventė. Aikštėje yra nacionaliniai Salvadoro rūmai, naujai statoma biblioteka ir didžiulė katedra. Oras per visas atostogas buvo apie 30 laipsnių. Kas nustebino, tai kad kol vaikštinėjau po centrą, kokias 5 valandas, pamačiau labai mažai turistų iš kitų šalių. Daug kur vyksta remontai, kas biški užknisa, bet iš kitos pusės tai labai šaunu, nes greitai viskas atrodys gražiai ir tvarkingai, kaip pavyzdžiui naujai kiniečių statoma įspūdingo dizaino nacionalinė biblioteka. Dar be kelių bažnyčių nieko įdomaus nepamačiau, nes beveik visa senamiesčio teritorija užima nesibaigiantis turgus. Rūbai, maistas, seni lempiniai televizoriai, siuvimo mašinos ir taip toliau. Kas kelis šimtus metrų stovi kareiviai su ginklais. Atrodo, turėtum jaustis nesaugiai, bet kažkodėl dažnai matant juos su šautuvais jautiesi super saugiai. Prieš važiuojant ten šiek tiek pasidomėjau kaip dėl saugumo ir užstrigo vieno vietinio komentaras Reddite, kuriam jis rašė, kad jei atrodai, elgiesi ar kalbi kaip turistas, tai turi 0% tikimybę, kad būsi užpultas, apvogtas ar pagrobtas. Dar nesenai dalinausi istoriją, kaip gegužės vidury šiauriniam šalies regione gaujos nariai nušovė policininką. Tai tą pačią naktį buvo nusiųsta 5000 kareivių plus 500 policininkų ir gauja buvo sutvarkyta žaibiškai. Kaip suprantu, kažkas panašaus būtų ir palietus turistą. Vienas vietinis man pasakojo, kad anksčiau Salvadoras neturėjo tos gaujų problemos. Blogiečiai pradėjo bujoti USA, o ten sugauti masiškai buvo deportuojami atgal į savo šalį. Taip ir užjuodina viską pakeldami šalį į pirmą vietą pasaulyje pagal žmogžudystės. Prieš gerus 1,5 metų prasidėjęs valdžios karas prieš gaujas jau duoda rezultatų. Turizmas auga sparčiausiai pasaulyje, o vietiniai vėl grįžo vakariniams šokiams į gatves. Nesakė, kad anksčiau, po 6 valandos vakaro, buvo pavojinga kišti nosį į lauką. Su atsiskaitimais bitkoinų sostiniai dar prasti popieriai. Vieną kavinę centre radau, kur pažymėta, kad priima BTC. Užsakiau šaltos arbatos ir sakau, kad noriu BTC sumokėti. Galvoju, pafilmuosiu. Darbuotojas sako, tuoj pasuksiu bosui, kad skrinšotą siūstų. Ai, jeigu šitaip sakau, tai nevark tada. Buvau apsistojęs San Benito rajone, tai čia viskas labai naujoviška, daug restoranų tinklų iš Amerikos, daugiaukščiai viešbučiai, barai, klubai ir pačio prezidento Bukelės darbo vieta čia randasi. McDonald'o savitarnoje yra galimybė atsiskaityti bitkoinų naudojant Lightning tinklą. Visur šioje kelionėje naudojasi Wallet of Satoshi piniginė tiems žaibiškams persintimams. Būnant kripto entuziastų labai smagu visą tai patirti. Daugiau nieko įdomų sostinį nenuveikiau, visą laimę, kad tie barai ir klubai šalia buvo, tai prasiblaškiau ir greičiau persilaužiau ant laiko. Daugiau apie naktinį gyvenimą bus laidos pabaigoje. Toliau planavau į šiaurę dumti ir prie ežero apsistoti, bet ten labai nedaug nakvynės vietų buvo, o ir esamos su prastais atsiliepimais. Tai planas pasikeitė ir taksistas atvežė prie jūros į El Zonte paplūdimį, dar vadinamą Bitcoin Beach. Nuo sostinės trukom apie 50 minučių ir kainavo $35. Pamiršau paminėti, kad šalies pagrindinė valiuta yra Amerikos doleris. Vienas iš nustebinusių dalykų, kad šalyje labai geros kokybės keliai, tik vienam kaime buvau užtaikęs ant žvirkelio. O bangos Bitcoin Beach'e fantastiškos. Visą pusdienį prasėdėjau bariukė stebėdamas, kaip surferiai pasikinkę bangas, rodo trikus. Paplūdimiuose smėlis daug kur tamsus dėl 22 šalyje esančių ugnikalnių. Pajūry turistų jau gerokai daugiau nei sostiniai, tiesa, didžioji dalis jų atvažiuoja dėl bangų ir mėnesiais gyvena hosteliuose, kur kaina už naktį prasideda nuo $15. Kiek sutikau, susipažinau, tai daugiausia atvykėlių buvo iš Kanados. O vienas pasakojo, kad nusipirkęs čia hostelį uždirba daugiau nei savo gimtiniai.
Elzonte bitcoin judėjimas prasidėjo dar gerokai anksčiau, nei šalis padarė bitcoiną legalią atsiskaitimo priemonę. Ir tas stipriai jaučiasi, nes visur galima susimokėti naudojant Lightning piniginę. Tas judėjimo pradininkas įkūrė Hope House, kuriame savanoriai vietinius mokina anglų kalbos, vaikus po mokyklos šviečia apie bitcoin. Taip pat jie turi ir BTC bankomatą ir kiekvieną penktadienį organizuoja bitcoin mytus. Gaila, kad su Max Kaiseriu nepavyko susitikti, nes už porą savaičių po manęs jis sudalyvavo ten. Padeda jie ir nekilnojimo turto įsigyti pakrantėj už BTC, suvesdami su agentūrom. Bitcoin mytę susipažinau su Suomiu, kuris persikraustė gyventi į Salvadorą, taip sutaupydamas 36% mokesčių, kurios mokėdavo gyvendamas Helsinki. Pastovaus leidimo gyventi Salvadorė sutvarkymas kainuoja apie $3000. Dar šitą mytę susipažinau su kanadiečiu, kuris turi berods 32 bitcoin bankomatus. Online juos reguliuoja ir jau 5 mėnesius keliauja po Centrinę Ameriką. Sakė, kad čardžina 15% už kiekvieną operaciją. Dar perklausiau, kiek? Lietuvoje labai sunkiai su tokiais procentais būtų išgyventi bankomatai. Situacija visai kitokia čia dėl atsiskaitimų. Sumokėjau BTC už viešbutį ant vandenino kranto, pirkau gatvėj suvenyrą, nuomavausi banglintę, atsiskaičiau restorane ir net už gatvės maistą, pirkdamas jų tradicinį patiekalą pupusą. Pupusą tai tešlos paplotėliai su skirtingais įdarais viduje. Keistas vaizdas, kai skardiniai būdeliai be vandens miške gali susimokėti BTC. Jie visi naudoja čivo piniginės ir per kelias sekundės gauna Lightning tinklų išsiųstą mokėjimą. Labai graži gamta, nors vietiniai sakė, kad gražiausia yra po liūčių sezono, kai viskas dar labiau žalia tampa. Tame Hope House susipažinau su amerikiečiu, kuris atvyko savaitei į Salvadorą. Pokalbius apie bitcoin perkeliam į barą krantiniai ir po geros valandėlės nusprendėm varyt prie krioklių, nes jis buvo įsinomojęs mašiną. Leidžiantis vienu takeliu nuo kalno aplankai 4 krioklius. Turistų labai mažai ir didžioji dalis jų yra vietiniai, kurie atostogauja grįžę iš Amerikos. Visai kaip ir pas mus, kai emigrantai užplūsta vasaros metu. Saugumo ir priežiūros čia beveik nėra, gali šokinėti ar plaukėt kur tik nori. Bet susitraumavus būtų daug reikalų, nes pagalba yra miestelėje ant kalno už kokią 40 minučių stataus lipimo. Nemažai krioklių esu aplankęs pasaulyje, bet šitas, kuriame gali šokinėti iš 5 metrų aukščio, iš karto tapo mano favoritas. O čia, kad būtų dar nesaugiau, tai prie nulūžusio sudžiuvusio medžio prikalė kopečias, tai pridedami dar porą metrų šuolių žemyn. Neišdrįsau šok nuo tokio aukščio, nes kelienai sulinko užsilipus. Dažnas vaizdas pamatyti vaikus žvejojančius upėse. Kadangi šalis kalnuota ir turi tūkstančius krioklių, tai upės dydis priklauso nuo sezono. Sausuoju sezonu tik negilus upeliai tarp akmenų belieka. Todėl stambių žuvų upėse nėra. Jaunieji žvėjai smaginasi ir vakarieniai traukia, sprindžia dydžio ešeriukus. Pradžiai planavau po kelias dienas apsistoti skirtingose regionuose, bet atvykęs į pajūrį nebenorėjau niekur kraustytis. Po 4 dienų Elzonte persikėliau į patį populiariausią šalies paplūdimį El Tunko ir ten praleidau likusias nakvynės. Labai panašu į mūsų Palangą, tik stipriai mažesnę kvadratūrą. Radau nuomai motorolerį ir tokiu būdu keliavau po šalį. Nuoma gerokai brangiau nei Azijai ir kainuoja 25 baksai už dieną. Bet tokiu būdu keliaujant man patinka, kad pamačius kažką įdomaus, iš karto gali sustoti, pasukti, apsisukti, pafilmuoti, tai pamatydamas gerokai daugiau nei nuomojantis mašiną ar keliaujant taksi. Minusas tokio keliavimo, kad reikia dažnai plautis veidą, nes buvo dienų, kai prakeliavau virš 10 valandų, o tos amerikietiškos senos fūros lipančios į kalną žemų bėgių ir iki galo užlaužtom apsukom tokį juodą dūmą metą, kad prasilenkus jauti, kaip tarp dantų nafta stringa. Keliaujant ne savaitgalį, turistinėse vietose nesutinki net vietinių keliautojų. Su anglų kalba labai sunkiai, iš mano patirties gal kokie 20% tik susikalba. Na, bet šiais technologijų laikais tai pilna translate programėlių, kurios ir padeda išsisukti iš situacijos. Atvykus prie labai populiaraus ežero, vidury savaitės neradau nei turistų, nei anglų kalbos. Vandens moco kainos nuoma $35 už 12 minučių. O šalies algų vidurkis yra $4500 per mėnesį. Daug visokių keistenybių važinėdamas pamačiau, kaip antai vienas sunkvežimis pabėrė šalia autostrados bananų krūvą ir kas nori, staptelė ir pasiema porą kekį bananų. Dar vienas iš nustebinusių dalykų – tai puiki vairavimo kultūra. Net motociklai stovi kamštyje kartu su automobiliais ir labai retas, kuris landžiaja.
Pavažiavus daugiau į pietus, į vieną užkampį, radau ir šviesesnio smėliuko. Nusiemus šalmą buvo šiek tiek nepatogu, nes kokie 20 porų akių spoksojo nemirksėdami. Žmonės visai neprisikabinėja, prašydami, kad ateitum į jų restoraną. Tikėjausi, kad žmonės ten bus šaltesni ir užsidarę, ypač po pastarųjų neramių laikų. Bet viskas priešingai, žmonės super draugiški. Šiek tiek pabendravus, atrodo, kad Lightning tinklo greičiu tampi jų bičiuliu. Ir bando pasikviesti namo prie vakarienės stalo. Tokiu būdu ir sudalyvau vienam gimtadienį. Gera pamatyti dar nenudroštą turistų šalį, nes jei ir toliau viskas pas juos tokiais tempais auks, tikiuosi netaps taip, kaip kai kur Tailandė, kur paplūdimiai su lengvu sisiuko kvapeliu. Tiesa, nekilnojimo turto kainos netoli vandens telkinių jau gerokai užbrangusios. Vienas anglas pasakojo, kad labai džiaugiasi atsikraustę su visa šeima iš Londono į namą Salvadorė ant ežero kranto, kas kainavo apie 250 tūkstančių dolerių. Daug kaimų ir miestelių pravažiavau, kur gyvena paprasta liaudis. Situacija stipriai skiriasi nuo prabangaus sostinės rajono, sparčiai tvarkomų pakrantės miestelių ar aptvertų turtuolių rajonų, kurios auga apsauga visą parą. Grotos ant langų ir parduotuvėlių dar rodo, kokie neramus laikai čia nesenai buvo. Bet kad ir kokį užkampį buvau nusibeldęs, nei sekundai nepasijutau nesaugiai. Susitikus akims daugelį šypteli, pasisveikina. Armijos patruliai ir liuksą parodo. Vieną taksisto klausiu, kaip jam naujoji prezidento Bukelės įvesta tvarka. Tai žmogelis net ploti pradėjo ir sakė, kad labai laimingas, nes darbo stipriai padaugėjo palyginus su senesniais laikais. Įdomus faktas, kad Bukelė turi virš 90% gyventojų pritarimo. Tai kaip ir viskas aišku, kad kitamet vykstančiose rinkimuose jis vėl laimės. Toliau planuose buvo užsiropšti į Santa Ana ugnikalnį, kuris yra aukščiausia Salvadorė. Siekia apie 2,4 km aukštį ir paskutinį kartą įsiveržęs buvo 2005 metais, nusineždamas poro žmonių gyvybės. Tas pirmadienis buvo kaip ir Lietuvoje, raudona diena. Tai žmonių buvo labai daug norinčių užsiropšti į viršūnę. Krateris turi ir ežeriuką. Perkant biletą apačioj miške, tik pasakė, kad prašom nesileisti į apačią prie to ežeriuko. Pusę trasos reikia lipti pavojingų keliukų per akmenis ir mačiau ne vieną, kuris užsikalbėjęs pametė fokusą ir skaudžiai griuvo. Keliaujant link pasirinktos vietos, Google Maps'ai išmeta kelis variantus. Tai vis atrinkdavau tą ilgesnį kelią per džiunglės ar miestelio centrą, bet kuo daugiau pamatyti šalies. Internetas labai greitas ir su ryšiu nebuvo jokių problemų. Net iš ugnikalnio viršūnės pavyko video skambutį atlikti. SIM kortelė kainuoja 10 dolerių ir turi berods 12 gigų datos. Keistų ir miestelių pavadinimų buvo pakeliui. Vienas iš bucket listo dalykų šio kelionėj buvo žvejyba ramiajam vandenyne. Teko ilgiau pavargti, kol radau, kur galima tai padaryti. Nes kelionių agentūros pagrinde vežioja po ugnikalnius, piramidės ir krioklius. Su vienu surferiu iš Kanados susimetėm po 150 dolerių, kad išsinuomoti valtį su kapitonu, gidą su meškerėm ir anksti ryte startavom į žvejų miestelio. Plaukiant už metus meškerės, sutikom vietinį žvejojantį senoviniu būdu, atsisėdęs ant pripūstos kameros su lastais, užsimetęs inkarą, gaudo tuną atsipūtę savo. Gidas sakė, kad kartais jos srovė pagauna ir nuneša toli, toli nuo kranto. Žvejyba atsipirko su kaupu, nes teko pajausti užkibusios barakūdos galę, o gidas grįžo namo su vakarienė šeimai. Pagrindinis Salvadoro paplūdimys El Tunko stipriai tvarkosi ir kasdien praeina grupelę kalinių apirengtų geltonai, kurie renka medžius, kelmus ir kitokius nereikalingus dalykus išmestus vandenyno į krantą. Tokiu būdu jie dar kažkiek užsidirba, be abejo lydi ginkluota apsauga. Ant to laiko kažkaip pilnai ir nepersilaužiau. Šiaip mėgstu ryte ilgiau pasnausti, bet ten visad labai anksti keldavaus, kartais ir ne savo noru. Prieš paskutinę dieną atvykau į didesnį miestą prie vandens, galvojau užsipirksiu lauktuvių. Taip pat buvau skaitęs, kad ten rimtai su žvejyba jie užsijėmė. Gerai praleidau pusdieniam pagrindinio molo, vieni mietas piningą, kiti tinkliuką, o tikri žvejai grįžta iš jūros ir kas kokia 20 minučių valtis keliamas su tokiu kranu ant molo. Ir iš karto pardavinėja pagautą tinklai žuvį. Gaila, kad tiek vėlai čia atvykau, nes pasirodo susitarus galima su jais plaukti statyti tų tinklų. Na, kitam kartai. Cinkulo.
Krante buvo jūros gėrybių turgelis ir jau rydamas seilę svajojau, kaip prikirsiu lobsterių vietiniam kainom, nes už turgelio mačiau keli restoranai buvo. Aha, svajok toliau. Lobsteriukai nuo 25 dolerių patiekalas. Ir tos kainos nėra kaip Azijoje, kur turi tris skirtingus meniu skirtingiems turistams. Ant plakato virš virtuvės surašytos visiems vienodos kainos. Taip ir mąsčiau, kaip jie savo gali išeiti į restoraną pavalgyti, kai ilgos tokios mažos. Kažkiek gal ir Lietuva primena, kai darbo užmokesčio vidurkiai prasilenkia su kainom, bet vis tiek barai pilni, o vasarą gerų orų nerasi net nakvynės Palangoje ir Nidoje. Bangas jie turi apvalius metus, oro temperatūros vidurkis virš 25 laipsnių, tai manau, kad surferių rojus greit pataps čia. Ir dauguma surferių iš užsienio gyvenančių pakrantėje nieko bendro neturi su bitkoinu, tik dėl bangų atvaro jie čia. Nes pavyzdžiui, iš Majamio skrydis tik 2,5 valandos. Maistas patiko, bet asmeniškai Tailando virtuvė man pati skaniausia. Porcijos čia geras, svorio nenumečiau. Vakarieniai restorane prie vandens patiekalai kainuoja nuo 8 iki 15 dolerių maždaug. Paėjus giliau ir pamačius pilną vietą žmonių, gali persivalgyti nuo 2 buritų už 5 baksus. Toliau, kaip ir žadėjau, šiek tiek vaizdų iš naktinio gyvenimo. Sostiniai per 2 vakarus eidamas per klubus, barus, taip ir nesutikau nei vieno kito tokio baltaskūrio kaip aš. Nors ir mėgstu dėmesį, bet ten jo buvo gerokai per daug. Kaip supratau, gringo retas svečias ten būna. Pasidalinsiu keliom istorijom, kurias buvau rašęs Telegram grupiokam kelionės metu. Beje, komentaruose rasit pakvietimą į mūsų Telegram grupę, kuri, ko gero, yra vienintelė grupė, kur už nuomonę negausit bano. Kviečiu prisijungti. Taigi, stovint prie baro, vienas bičas atėjęs gėrimų klausė manęs. Kaip sekasi su šortais? Atsakau, kad gerai ir žvalgydamasis pamatau, kad vyriškus giminės atstovai visi su kelniam. Aušė, sakau, suriukas, nežinojau. Nieko tokio, sako, bet salvadoriečiai būtų be šansų įeiti klubą su šortais. Kitam klubelė pasitiko 2 administratorės, susimokėjus 5 dolerius už įėjimą, viena iš jų čiupo už rankos ir per šokančių žmonės nusitempė iki baro, pasakė barmenui, kad užmašytų man kažkokio birzgalo ir dingo. Po poros minučių žiūriu, vėl parvaro jinai per žmonės ant galvos užsidėjus apverstą staliuką. Žiūriu iš pustom akim kančią blūdį, nes jau kėdės ieškot pradėjo man. Padėkojau ir sakau, kad noriu pasivaikščioti po salę. Nėra, kad būtent tokio aptarnavimo reikėtų, bet va toks požiūris pas juos dabar į turistą. Eltunko dar smagesnių cirkų buvo, bet labai užsitęsiu čia pasakodamas. Mažas alaus kainuoja nuo 2 iki 3 dolerių. O tarp vietinių pastebėjau, kad labai populiaru pasiimti daug kur siūloma dylą, butelis degtinės ir kalnas pepsio už 45 dolerius. Keistai atrodo, kai sėdė 3 damos prie butelio baltos ir pačios darosi kokteiliukus. Sekantį ilgąjį savaitgalį praleidau Eltunko, ten beach parčiai daug linksmesni ir to dėmesio nėra per daug, nes surferiai irgi ūžė. Visus metus žmonės varo iš sostinės savaitgaliais į tą pagrindinį paplūdimį pasilinksminti. Nes visur kitur sutemus, net restoranai ant krantinės užsidaro. Tai pavyzdžiui, Elzonte, Bitcoin Beach'e, po vakarienės žygioji namo skaityti knygą. Minusas, kad reikia visiems 1 valandą nakties išjungti muziką. Pavėlavus kelias minutes ateina policija su 600 dolerių bauda. Vienam karaoke bare pagrindiniai pėsčiųjų gatvėj atsižymėjau, kad esu pirmas iš Lietuvos jame apsilankęs. Buvo vienas klipas ten tam pačiam bizekiam pardavimo, kokia 5 arų ir kainavo 385 tūkstančius dolerių. Galima pirkti ir už BTC. Taip, kosminės kainelės. Kažkaip dabar žiūrėdamas, skarpydamas tos video, jau kaip ir pasiilgau, nes buvo fantastiškos atostogos, be šeimos, be draugų, nereikėjo prie nieko derintis, pasaka. Dėl pačio bitcoin įsisavinimo šalyje, tai kaip kripto entuziastui, labai faina buvo pamatyti viską iš vidaus, o neturėti suformuotą nuomonę iš Twitterio. Sostinėje, nors ir daug tų čivo bankomatų, pats atsiskaitimas BTC nėra paplitęs. Keli kalbinti žmonės sakė, kad taip, taip žinom, bet neįdomus mums jis. Yra ir kolonėlės, kuriuose gali užsipilti kūro, bet paprašius matosi, kad nedažnai jie naudoja tą planšetę, per kurią priima BTC. 3 kart naudojusi čivo bankomatais, viskas liuks ir kursas geras. O vat Athena ATM bitcoino superka 3000 dolerių žemesnė kaina.
viena mergina, turinti kelionio agentūrą ir už procentą dirbanti Athena Bitcoin, agresyviai promotina Bitcoiną ir net būnant klube, jin savininkų spaudė, kad reikia kuo greičiau pas jos padaryti atsiskaitimą BTC. Kadangi aš turėjau kepurėlę su Bitcoin logo, jim pirštų rodė į mane ir aiškino jiem, kad va, matai, jis nori išleisti BTC, o tu neėmi. Paskui, kai papasakojau apie žvejybą, jin pasiėmė to žvejybos gido kontaktą ir sakė, jei jis pradės priminėti atsiskaitimus Lightning tinklu, tada ji netrauks jį į savo agentūros pasiūlymus turistams. Sekantis bullrunas, manyčiau, kad greitai pritrauks naujų vietų, kurios su šypsena priims BTC. Viešbučių kokybė šiek tiek nuvylė, iš 4 apsistojimo vietų tik viena turėjo šilto vandens, o viena iš jų priėmė atsiskaitimus ir shitcoinais. Vienoje vietoje už 4 žvaigždutės mokėjau $95 už parą. Gavau suskilusius nuo senatvės baldus, iškrentančią kambario rankiną ir neužsirakinančią stumdamas laukinės duris. Bet kadangi dabar ten bumas ir daug kas atvyksta gyventi ilgam laikui, tai trūkstant būstų kainos stipriai sukilo. Kaip kažkas Reddit'e rašė, kad anksčiau butas, kuris kainavo $80 mėnesiui, dabar padažytom sienom kainuoja 400. Didelių hotelių pakrantėje iš vis nėra, bet jau sklinda kalbos, kad Hiltonas ruošiasi statyboms. Esu tikras, kad ten dar sugrįšiu ir bus įdomu stebėti, kaip keičiasi šalis. Kol kas patogiausi skrydžiai iš Amerikos ir Kanados, tai gyvenant Lietuvoj, neina išvengti kelionės su dviem persėdimais. Jei kas sugalvosi ten varyt atostogauti, tai duokit žinot. Nemažai kontaktų prisirinkau ir galėčiau pasidalinti. Turbūt užfiksavot, kad kainos gan didokos, nes visi įsivaizdavom, kad ten ubagynas ir viskas turi būti labai pigiai. Mano kelionės išlaidos su skrydžiais šiek tiek viršijo 3000 eurų. Na, jei ši visai kitokia laidelė iš Bitcoin šalies jums patiko, nepamirškit spustelti laiko ir užsiprenumeruoti Kriptomenulio kanalą. Sekanti laidelė vėl bus normali, su naujienom iš kripto pasaulio ir gandais apie vieną projektą, kuris neturi analogų pasaulyje. Lauksiu jūsų Telegram grupėje, iki kito karto ir bye bye!